Sveiki, pradedame naują darbo savaitę su jumis gruodžio 15-osios įvykių apžvalga per 5 TV. Prezidentė Dalia Grybauskaitė šiandien susitiko su Seimo užsienio ir Europos reikalų komitetų pirmininkais bei šių komitetų atstovais. Susitikime aptarta padėtis Ukrainoje paramos šiai valstybei klausimai bei aptarti komiteto narių kelionės į Jungtinės valstijas rezultatai. Susitikime dalyvavę Seimo nariai sakėsi perdavę Jungtinių valstijų politikų prašymą telkti ES šalių paramą naujoms sankcijoms Rusijai dėl paramos Ukrainos rytuose įsitvirtinusiems separatistams. Šis klausimas esą gali būti svarstoma šią savaitę vyksiančiame Europos vadovų tarybos susitikime. Taip pat šalies vadovė informuota apie Jungtinių valstijų iniciatyvą skirti Europos gynybai papildomą milijardą dolerių. Kokia suma bus skirta Lietuvai, kol kas neaišku. Vyriausybė šiandien nusprendė atidėti sprendimą dėl 2015 metų draudžiamųjų pajamų, kurios turėtų siekti 431 eurą arba 1488 litus 16 centų. To paprašė socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė, kadangi prezidentė kol kas nėra pasirašiusi 2015 metų biudžetų įstatymų. Įvairių socialinių išmokų dydį lemiančios draudžiamosios pajamos dabar sudaro 1488 litus. Kitąmet jų dydį siūloma nežymiai padidinti siekiant suapvalinti išmokas eurais. Dėl dydžio perskaičiavimo į eurus ir apvalinimo iš sodros biudžeto 2015 metais papildomai prireiks 100 tūkstančių eurų. Pagal draudžiamąsias pajamas skaičiuojamos ne tik pensijos, bet ir įvairios pašalpos. Šiandien Lietuvoje baigėsi terminas, iki kurio gyventojai laikantys mažiau nei 100 kiaulių, apsauginėse kiaulių maro zonose turėjo paskersti savo gyvulius. Iki šios dienos gyventojai turėjo pateikti dokumentus dėl kompensacijų už paskerstas kiaules. Tarnybos skaičiavimais gyventojai savo reikmėms arba skerdyklose turėjo paskersti apie 5 tūkstančius kiaulių. Prieš tai veterinarijos gydytojams atlikus tyrimus bei paėmus mėginius dėl afrikinio kiaulių maro. Lietuvoje prevenciškai jau paskersta apie 12 tūkstančių kiaulių. Dar maždaug 19 tūkstančių Danijos kapitalo didžiausios kiaulių augintojos šalyje į Davankrupinskų kompleksą Ignalinos rajone. Likus vos dviem savaitėmi euro įvedimo mūsų šalyje daugiau nei pusė 53% Lietuvos gyventojų naujos valiutos įvedimą vertina teigiamai. Tokius rezultatus atskleidė lapkričio viduryje Lietuvos banko atlikta visuomenės apklausa. Vienomis palankiausių euro vertinimo priežasčių gyventojai laiko išnyksiančias keitimo išlaidas, ateities siejimą su Europa šalies stabilumą ir ekonominį augimą. Skeptiškai euro įvedimo atžvilgių nusiteikė 39% apklaustųjų, siedami tai su galimų kainų augimų, nacionalinės valiutos praradimų ir nerimų dėl gebėjimo persiorientuoti valiutos keitimo metu. Euro palankiai vertina tiek miesto, tiek kaimo gyventojai, o pakankamai informuoti apie naująją valiutą jaučiasi 9 iš 10 apklaustų gyventojų. Kitų eurą įsivedusių šalių patirtis rodo, kad bendrosios Europos valiutos palaikymas smarkiai paauga po valiutos įvedimo. Pasaulį sukrėtė dar vieną įkaitų dramą. Šį ryt Lietuvos laiku vienoje Sidnėjaus kavinių užpuolikas paėmė įkaitais būrį kavinės lankytojų ir darbuotojų. Penkiems iš jų pavyko pabėgti, įkaitais dar tebelaikoma 13 žmonių. Pagrobėjas, kuris dangstosi islamo vardu, sakosi paslėpęs kelias bombas, dvi kavinės viduje ir dar dvi mieste. Įkaitų situacija Sidnėjaus centre kilo praėjus vos keliems mėnesiams po didžiausių antiteroristinių reidų Australijoje. Šios operacijos metu sulaikyti keli asmenys, kurie įtariami planavę įvykdyti egzekuciją Sidnėjuje. Šiuolaikinio meno centre vyksta pilotinis 12-asis Baltijos trienalės projektas Prototipai, susidedantis iš keleto renginių, leidinių ir parodos, kurioje eksponuojami Rygos dailininko ir iliustratoriaus Maris Bišovs piešinių serija, Antano Gerliko darbai, Piotro Bosackio filmas Drakula. Paroda Prototipai apgrėžia nusistovėjusią formulę, kuomet įvairiausi instrumentai pavadinami meno kūriniais ir kelia klausimą, ar šiuolaikinio meno kūriniai negalėtų būti instrumentais ar konceptualiais įrankiais nuveikti ką nors ne meno kontekste. Paroda veiks iki paskutinės šių metų dienos. Vidurdienį UEFA būstinėje Nijone Šveicarijoje ištraukti čempionų lygos turnyro aštuntfinalio burtai, suskirstę 16 pajėgiausių senojo žemyno komandų į 8 poras. Viena įdomiausių aštuntfinalio porų – Manchester City ir Barcelona akistata. Pernai šioms komandoms taip pat teko suremti ginklus aštuntfinalyje. Tuomet Barcelona laimėjo bendru rezultatu 4-1. Nemažiau įdomi laukia ir Paris Saint-Germain bei Londono Chelsea akistata.
Nugalėtojos titulą ginančiai Madrido Real komandai teko varžovė iš Vokietijos Leverkuseno Bayer komanda. Pirmosios aštuntfinalių rungtynės bus žaidžiamos vasario 17-18 ir vasario 24-25 dienomis. Atsakomieji mačai bus žaidžiami kovo mėnesį. Los Angeles Lakers superžvaigždė Kobe Bryantas šią naktį mūsų laiku tapo trečiu rezultatyviausiu visų laikų NBA žaidėjų. 36 metų 1,98 cm ūgio gynėjas aplenkė legendinį Michaelą Jordaną. Lakers Minnesotoje iškovojo pergalę, o Kobe Bryantas prie jos prisidėjo 26 taškais bei 6 atkovotais kamuoliais. Kad pralenktų legendinį Michaelą Jordaną, jam reikėjo 9 taškų ir jis juos surinko jau per pusantro kėlinio. Po to rungtynės trumpam buvo sustabdytos. Visi abiejų komandų žaidėjai ir treneriai apkabino bei pasveikino krepšininką. Šiam įteiktas ir kamuolys, kuriuo pavyko pralenkti Michaelą Jordaną. Iš viso Kobe per savo karjerą pelnė 32,310 taškų. Karjerą baigęs Michaelas Jordanas yra surinkęs 32,292 taškus. Na, dabar apie orus. Artimiausių metų vyraus pakankamai šilti orai, tačiau pūs stiprokas pietų, pietvakarių vėjas. Termometrų stulpelis naktį sieks 3-5 laipsnius šilumos, šiaurės vakarinėje šalies dalyje numatomas lietus. Dieną temperatūra mažai keisis, šils apie 2-4 laipsnius, antroje dienos pusėje vidurio ir rytų Lietuvoje prognozuojamas lietus. Tiek naujienų šį pirmadienį, gero vakaro.